Labas rytas, labas diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotykiai. Šiandien šeštadienis, šiltas oras, biškiukai jaučiu vėjukas yra. Dabar debesų daug danguje, neskaidrus dangus, bet vis tiek šilta, gera, gražu. O tai yra labai nuostabu. Atsikėliau 8:30 gal. Išlipau iš lovos beveik 10:00. Dabar yra 10:30. Pavalgysim pusryčius, įsivalysim dantis, tada varysime iki pašto. Reikės pasiunti siuntą, kiek manau tenai bus siunta sesija, dėl to, kad jinai ten per manęs laikus susakinėja būna. Nu, tam aš jai išsakau, kaip paprašo. Lem pripyliau, ne. Tikiausiai jinai siunta bus, oi ne, tai tada bus labai gerai, tai reiškia, mano, tada galbūt dar kažkokį tai daiktą gausime, bet manau, kad jos, nes jau įsivaizduoju kas. Pavalgame, būna laimingi, šypsomės daug, rutuliuojam šios dienos epizodą, nuveikiam kažką ypatingo ir tiesiog džiaugiamės savo gyvenimu. Keičiam, vadinam amortiką, nu nežinau kaip tiksliai vadinasi ta detalė, bet va šita kur čia dedasi. Aš nesu tas mechanikas ar kažkas tokio, todėl tikrai prie to derendu vienas, tirs va dabar išvažiavo biškį padirbėti, todėl automatiškai vienas nieko labai nedarau. Ką suprantu, tikrai pasikeičiu, tą pasidarau, bet va, dabar neatsukam vieno varžto, tai yra, nu ne kaip ne varžto, nežinau, bet aš šito va neatsukam. Ir va tam, prie to vargom, to neatsukam, bet ai sakom, gal nereikės, tai va šito vargstam, bet niekaip. Tai va, atrodo toksai biški prieš kameras nekoks mechanikas, ne, nors tiek metų ir panašiai, bet kadangi tėtis išvarė darbant, šiandien dabar nieko prieš tai nedarau, tai sakau, reikia nuvaryti iki pašto, pasiimti siuntą, iki 2 dirba, dabar yra 12:30, viskas gerai. Tada nuvarysiu senukus, mamai nupirksiu tenai, o du ant durų, kur užsideda, šitos du dalykus pasidarysiu, tada grįšiu, jei tėtis nebus grįžęs. Tada savo šitą žolę nupjausiu, savo visą plotą. Varome dabar iki pašto. Tomas mašina žinoma, nes managi. Kas tai va. Vis dėlto, tunta neskaistė, man čia memory card, tipo, pažiūrėsim kelių gigų iš viso neįra, nes rašė tai vieną, bet čia visiškai kitas bus kiekis. Tai patikrinsim grįžę namo, dabar varom į senukus. Nusipirkome visko, ko reikia. Tai biški praleidėme tą tarpą kokias porą valandų iš tikrųjų, kodėl, todėl, kad buvom senukas ir kaip ir sakė, viską nusipirkom. Grįžom, tėtis jau buvo kaip tik pakeitęs tą visą amortizatorių vadinamą. Žinom, paėmė nupjovę tą, tiesiog tą prisukimą, nupjovę su bulgarkė ir visio, ten viskas tada uždėjo ir viskas vėl buvo gerai. Tada tėtis sako, varom pralėkti. Varom pralėkti, tėtis tada dar kūro ten užpylė biški žalio vadinamą, nedidelė, bet žalio. Tada susiradome per auto gido skelbimus detalės pasatų ir nuvarėm nusipirkom būtent šitą detalę kartu. Tai va, aišku, aš mokėjau dėl to, kad kai dirbame, jau užsidirbom, tai va, nusipirkom šitą detalę. Dabar su tėčiu šitą detalę pasikeisime ir viskas bus labai gerai. Tai va, biškį praleidome laiko, bet nieko. Dar nusipirkome vairų va, atmušau tokį vadinamą, dėl to, kad jau mūsų šis biškis suėjęs. Dar senukų nusipirkome tenai salono valiklio ir panašiai. Žodžiu, viskas tikrai gerai. O atėjo iš pašto kas, tai man, kaip ir sakiau, atminties kortelė 128 gigų. Paskui patikrinsime, kaip kiniečiai apgaudinėja, ar tenai bus 128 ir atmintis gera. Ar tenai visiškai brakuota ir tenai viskas apgavimai eina. Jau 5:30, bet dar šilta, gera ir smagu. Tai va, paėmėm stiečių viską, čia sustvarkėm, viskas gerai, tada va, pasakėm stiprintuvą, pasijungsim, abudu stiprintuvai veikia. Šitą nuvariau pasišatėti, pasiėmėm šitą žiaurį geras, tas toksai. Seną kalonkę pajungiam, kalą, na blogai, tas irgi stipriai kalą, žodžiu, ojojoj, ko mums dabar reikia tik tai va šitą laidovą. Nu, dar stipresnio ir galingesnio ir tam subui dėžė šitam turim. Čia nesveikai, aišku, dabar tai ne vienas laidas nešnės atvarkyta, dar tik tai švelniai, aišku, rekordų tikrai nesieksim čia taip paprastai, palyginus su mūsų draugą, kuris turi 150 zubą, tai šis beveik nėra pagal jį nukėgėjų bent jau. A taip visai neblogai, šiaip tikrai visai neblogai, man pakankamai gerai. Dabar ką padarysiu, tai šitą laidą dabar laikinai prasivesti tiesiog taip staigi čia visur. Paimi čia atsisuki, čia pravedi tą laidą, ten paskui prakiši, kada įtusi iki akumuliatoriaus ir visio. Printuvas tai čia Magnet Corsair klasika. O šitos dėžės, tas vasubas, va šitas va, jau nebeveikia, jau visas susvarės. Tas lievai, bet vienas iš tėt reikia, tai perpiusim per pusę ir visio.
Jo, tada tokia bus mini dėžutė. Tiesiog stėčias taip, vagnai, labai ten daug planų neturim, labai darbo ten namie nėra, ne, kad, ne tai, kad nėra, bet tiesiog šiandien norim tokią poilsinę dieną biškį pasidyti, dėl taip ir darame, tai va. Tai va, Mažvydė paskambina, prašė atvaryti kaimą, važiuojame į kaimą, sustvarkėm stubą, pasijungiam, taip į prizūkam čia ir paliksim kol kas čia, nes reikia ilgesnio pliusinio laido, kad galėtume uždaryti sėdinę. Tam stubui reikia būtinai dėžės, nes be dėžės tikrai lievoje, kai bus dėžė, bus labai ramu. Taip, kad nors parodysiu, kaip dabar atrodo ir paskui, kai įdėsim dėžę, nes dabar su kopečiam, tai kopečias jisas dreba. Aš šiaip tikrai visai neblogai, stiečiu tikrai gerai šiandien padirbėjome, tai pajudėjom, o tai yra gerai, tai prasme, tikrai tokių daug darbų pasidarėme, viską pasikeitėm, žodžiu, čia sustvarkėm visur, o tai yra labai nuostabu. Tai va, varame dabar į kaimą. All you have to do is think about them and they'll grow. Jau, tai va, atvarėm spiečių imti, žadėjau čia namorniką, viskas gerai, užlipau, pridėjau ausį, tylu gaugo, spiečių net nėra, bet taip tyliai, taip pas jį ten pasižiūriu, tu šia laktyte, ne vieno bitė nesėdi nieko, toks, blem, keista, bet tiek, sako, užkliuosiu, jau taip jau atsilenkia atgal ir čiučiut pagaliukas judinau, ir taip, žiup, dvi bitės skrido, ir taip pamatė dvi bitės, ir taip, iš karto kokių 30 į lauką neskrido, ginai tiesiog, nes žodžio prasme, 30 mažiausiai skrido. Žiuk, vytas pradėjo galvą to, kad vėliau kur daužyt, vieną op, koja ningėlė, bet nieko, tok tai padlas, sakau, pliam, staigi numušiau, staigi nulipau žemėn, ant žemės stovi bitės, vėliau kaip, daužas, pasižiūrim viršun, aplinkui, gal kokių 100 mažiausiai bičių, taip aplinkui visą tą spietinę. Praėdo, vėliau kiek, va dabar jį darbus aš jums parodysiu, bet prasme, niekada gyvenime nematė, kad tai būtų. Biški vangėlė man tiesiai fakant. Faką dabar galėsiu ištynius įrodyti. A taip, ne, užlipame, jau klijuoti ir žiūriu. Lakyti raikštą, vapsvas. Ne bitės, bet vapsvas, 100%, nes tikrai, žinau, kaip vapsvas atrodo ir kaip bitės atrodo. Taip žiauru, dėl to jos tokias durnas ir buvo, mums viskas aišku. Ai, dabar bus operacija nužudyti vapsvas, manau. Nežinom, kaip čia reikės su kopečiam stumti šitą pusę, pasint kopečius ir bėgti ten. Mes matausi, tai va, tiem prie ežero pasidėjome biškiuką, ramybė, įvežėme vapsvas, aišku, numetėm tas visą spietinę, visas vapsvas žiūk, staigiai virš sukilo ir visio tušė spietinę pasižiūrim, kaip ir atspėjau, tikrai, kad buvo nebytės, tai va, tai yra gal ir gerai, gal ir to pačiu blogai, bet taip tikrai buvo nuostabi diena, sutiečiai pasiremontavo mašiną beveik visą dieną ir buvo daug veiklos, tai yra tobula, tikrai tobula. Tada atvarėme į kaimą, va, sėdėme prie ežerą, buvom pas mažiutę biškį laiko praleidom irgi tiesiog pasaka, draugai, įsivaizduoja, tokia gera dėl šiandiena. Epizodas tikrai nežinau, koks gausi, bet kiekimės tikrai neblogas. Šiandien dar grįšiu, reikės patikrinti, kaip mano kortelė laikosi tą 128 gigų. Ir taip pasidė, manau, pakalbėsime apie ją ir pasakysime, kaip tas kinėtis buvo ir kaip kas. A taip, draugai, ačiū, kad dėčias nes epizodas, sutiksime ir tos su kitais nuotykiais, prenumeruokit, sėkit savo svajonių. Ir tiesiog, nežinau, būkit laimingi. Ir iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ai. Tam sučiūjau. Nu nieko, 10 valandų grįšim. Nu šiandien vis tiek šeštadienis. Tai viskas yra labai labai gerai, draugai. Love you all. Nežinau. Iki. Ačiū, kad žiūrite ir ačiū, kad prenumeruojate. Tikrai. Ačiū.